Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Gandro lizdas. Sveiki žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono Ieva Girdvainienė. Jūs klausotės žinių radijo laidos Gandro lizdas. Mūsų laidą galima ne tik tai klausytis, bet ir žiūrėti www.žiniuradijas.lt, o taip pat ir išmaniuoju telefonu per žinių radijo mobiliją programėlę. Leiskite pradėti ir šiandien iš tiesų, balandžio mėnesį, sveikinuosi su Lietuvos autizmo asociacijos Lietaus vaikai valdybos pirmininkė Kristina. Sveiki, Kristina. Sveiki. Ir taip pat vienu iš kūrėjų tinklaraščio, labai įdomus ir man naujo iš tikrųjų, nežinau kaip visuomenėje, autisto tėtis Vytautu Butienu. Teisingai Vytautai pasakiau. Taip. Atsikvėpiu ir keliam toliau. Iš tiesų su Kristina esam jau susitikę ir irgi bandėm susitikti praeitų metų balandį, nes balandis yra autizmo supratimo menų. Tačiau tada nepatiko. Nepatiko, sakau, nepavyko, nes kelia pastojo karantinos ir visos nežinios. Lygiai metai praėjo ir mums pavyksta susitikti būtent balandį. Kuo, Kristina, nuo jūs ir pradėsiu? Ypatingas tas balandis ir ką reiškia iš viso autizmo supratimo menuo? Kokią žinutę čia mes skleidžiam visuomeniai? Nu, aš galvoju, kad apie autizmą reikėtų kalbėti visus metus. Mes visi gyvenam su autizmu kasdien. Tai bet čia buvo sugalvota diena, kada mes garsiai kalbam apie mūsų bendruomenę, apie mūsų vaikus ir apie jų poreikius. Ir apie tai, kad iš visuomenės mes norim supratimo ir pagalbos savo vaikams ir šeimoms, kuriuose auga vaikai su autizmo spektro sutrikimu. Na, vat, sakykime, praėjo metai, kaip mes bandėm susitikti ir kiekvieni metai, metai bėga, eina, ar vis tik mūsų visuomenė brandėja šio klausimu, ar jau galima teikti, kad mes suprantam, kas yra autizmo paliestas žmogus, ar dar tik tai tie pavasariniai daigai dyksta? Aš galvoju, kad pavasariniai daigai, bet vis daugiau žmonių žino, kad yra autizmas ir vis daugiau mamų eina tikrinti savo vaikus, kas yra labai gerai, nes jeigu vaiko raida atsilieka, čia nebūtinai gali būti autizmas, bet tai, kad žmonės vis daugiau žino, tai reiškia, kad žmonės daugiau tikrina ir anksčiau supranta, kad yra problema ir tada ją pradeda spręsti. Supratau, Vytautai, keliavom prie jūsų iš tikrųjų Facebook'o tinklapis autisto tėtis, kuriat kartu su žmona, kaip jau man išdavėt paslaptę, esate abu kūrėjai. Noriu pagirti už gražius tekstus, žmonai linkėjimas turbūt, kaip sakėt, ar ne. Kaip kilo mintis? Tai žinoma, kad kilo susitikus su tuom ir esate, buvote paliesti, kaip mes gražiai sakom, ar ne? Taip, galima taip sakyti, kaip kilo mintis tada, kai dažniausiai visi tėvai praeina stadijas susipažinimo su autizmu. Tai pirmiausia, ten neigimas, ten kažką pyktis, nu, pakankamai standartinės fazės. Ir daug kas bando įvairias terapijas. Ir iš tikrųjų mes išbandėm, po to, kai mes išbandėm tą ABA terapiją, kuri daugelio yra reklamuojama, visa kita, ir jį mums labai stipriai netiko. Tarėsime taip, kad, kaip pasakau, vaikui atmešė norą mokytis 2 mėnesiai. Kokio amžiaus buvo vaikas? Tuo metu jam buvo, taip pasakysiu, 4 metai. Beveik. Tai ir tada mes su žmona pradėjom ieškoti daugiau informacijos. Plėsti savo žinias ir internete atradom daug pačių suaugusių autistų pasisakymų. Jų patirtis, tos pačios abos, kaip jie iš tikrųjų saugia autistai, kaip jie jos nekenčia. Turbūt plačiau papasakot, kas tai yra ta ABA terapija, nes, nu, žinot, ne visi. Iš tikrųjų, apie ABA terapiją galbūt ir Kristina galėtų papasakot, bet mes kiek jos radom informaciją, tai iš principo tai yra vaiko dresavimas. Aha. Taip grubiai pasakius, tai yra vaiko adresavimas,
su botago ir bizūno ir saldainio principu. Ir, bet kitaip jos... tariant, Kristina, tai yra, kaip aš gerai suprantu, viena iš metodikų, kuri šiandien dienai yra ir egzistuoja mūsų visuomenėje. Taip, nu, angliškai nevadinasi Applied Behavior Analysis, lietuviškai taikamoji elgesio analizė, tai buvo pirma metodika, kuri atsirado ugdymo autistiškų vaikų Amerikoje ir pirmi žingsniai juos buvo būtent tokie, kaip ir sako Vytautas, bet dabar didelį kelią nuėjo ir taip daug autistiškų suaugusių asmenų kritikuoja ir sako net, kad jie patyrė po trauminio sindromo simptomus būtent nuo abos. Mūsų bendruomenė yra įvairios nuomonės apie šią terapiją. Šiuo metu jinai yra pati paplitusi Lietuvoje, yra daugiausiai paslaugų teikėjų. Kokybė yra įvairi. Ir kaip autistiški vaikai yra skirtingi, taip ir ugdymo metodikos, kuriems jiem padeda, jos yra skirtingos. Taip. Tai aš labai norėčiau, ir čia yra mūsų asociacijos požiūris, kad turi būti įvairių pasirinkimų. Ir kad ir šeima, ir vaikas, jeigu jisai gali pasirinkti, kad jisai galėtų pasirinkti. Nes šiuo metu mes turim ABA ir dabar po biškį ateina Dear Floor metodika. Ir tai šiaip yra viskas, ką mes turim Lietuvoj. Ir visa tai yra privačios iniciatyvos. Valstybė nerima nieko. Ir jūsų kaip šeimos grįžtam prie to kelio, žodžiu... Tai buvo tai labai prasta patirtis su ABA. Mes turėjom atskirų, pavyzdžiui, dirbom su logopedė, su kuria labai viskas gerai klojosi, labai puikiai ir iki šiol dirbam ir labai ten vaikas su malonumu eina ir laukia, kada bus. Ir su ergoterapeutu irgi asmeniškai dirbam. Viskas labai puiku. Ten ABA, kadangi bando į viską į vieną sugrūsti, tai sakau, buvo taip, kad labai nekokia patirtis. Ir mes pradėjom labiau domėtis kitų autistų pasisakymus. Paskui išaiškėjo, kad tie, kurie nekalbantys autistai, jie labai puikiai, kai jie užmoksta, jie labai puikiai rašo, labai puikiai išreiškia savo mintis. Aš žiūrėjau jūsų Facebook'e vieną video, taip, čia, kur paskutinis mane, paskutinis mane tiesiog sukrėtė iš tikrųjų, kur žmogus jau po to, kai nu, gali, kaip čia... Kai išmoksti išreikšti savo mintis, išreikšti. Komunikuot. Ir nuostabias mintis. Taip, prasme, nuostabias mintis. Puiki komunikacija. Wow. Jo, kam įdomu šį temą apie neverbalinius autistiškus asmenius, tai vat sausį mėnesį išėjo naujas filmas, tai vadinasi The Reason I Jump. Kodėl aš taip mėgstu šokinėti, šita knyga yra išversta į lietuvių kalbą. Ir jos pagrindu buvo sukurtas filmas, jisai rodo vieną mergaitį iš Indijos, mergaitį iš Afrikos, mergaitį ir berniuką iš Amerikos ir vieną berniuką iš Anglijos. Ir kaip tik jie yra neverbaliniai ir kaip jie išsireiškia ir koks yra jų komunikacijos būdas. Tai labai siūlau visiems, internete galima nupirkti prieigą ir pažiūrėti, tikrai paliko didelį įspūdį. Na ir šiaip asociacija gruodį mėnesį padovanojo Vilniaus Mickevičiaus bibliotekoje knyga Ido Kėdar, Ido autizmo šalyje, lietuvių kalbos jos nėra, tai mes padovanojame ir anglų ir rusų, galima paimti paskaityti apie jo kelią, jis irgi yra neverbalus ir tai irgi labai yra svarbi tema, kaip žmonės, kurie nekalba, o tokių yra apie 30%. Aš čia vakarų skaičius, aš galvoju, kad Lietuvoje gali būti didesnis dėl pagalbos nesuteikimų laikų. Ir tokie pasisakymai, va, tų suaugusių nekalbančių žmonių, kurie buvo įgalinti per alternatyvę komunikacijos būdą, tai yra labai stiprus signalas ir tėvų bendruomeniai, ir specialistų bendruomeniai, kad nereikia nurašyti nekalbančių vaikų, kad mes turim išbandyti viską su tuo vaiku, ne visiems tinka kortelėm, kažkam tiks gestais, mes praeitis metais darėm projektą apie gestų naudojimą, kažkam gali tikti tik communication board, kur yra paraidžių, jie rodo, prasme, yra labai įvairių būdų, tiesiog kartais atrodo, kad Lietuvoje neišbando viską. Ir tas vaikas lieka nurašytas. Ir pavyzdžiui, tą istoriją, kur nutiko, išėjo žiniasklaida spalį gal, apie vyrą Rokiškio globos įstaigoje, kuris buvo įkalintas 2 savaitės jo už grotų. Tai jisai buvo sunkus autistiškas asmuo,
kuris nekalba, kuris virš pusę metų buvo to įstaigoj. Ir tai yra suaugęs vyras, kuris turi savo norus, kuris neturi būdo, tu nori išreikšti. Tai aš galvoju, kad ir jūs, mes visi galėtume pradėti elgtis agresyviai, nes mums reikia būdo, kaip pasakyti, ko aš noriu, o tu jo neturi. Tu neturi balso ir neturi nieko kito. Taip, ir tu tai frustruoji. Tada čia klausimas, čia mūsų kaltė ar jo kaltė? Tai labai patogu pasakyti, kad jisai yra, turi ten sunku, pavyzdžiui, protinį atsirikimą, nu ir taip yra. Nu, toks kaip žvėriukas. Taip, bet tai netiesa. Mes neišbandėm, mes nepadėjom. Ir tai tada aš laikau mūsų kaltė. Mhm. Vytu, tai vėl grįžtų prie jūsų. Ir kaip jau minėjot, nepadėjo, ieškojot savo kelių, kaip ir kiekviena šeima, Kristina, ar ne? Asociacija taip. Būtent ir bando tą padaryti, palengvinti kelią, bet ne visada visiems tinka. Ir jūsų kelias toliau. Kaip sakai, aptapo savišvietą taip. Ir vieną kartą ir yra tokių daug tinklaraščių ir anglų kalba, ten autistik mama, ten dar kažkokie, tai aš pagalvojau, kad nu, tokios informacijos daug angliškai, lietuviškai nėra. Mhm. Nėra, tarsi, ir daug neatspindima tos autistiškų žmonių irgi požiūrio. Daugiausia pas mus Lietuvoje kiek žiniasklaidų būna, tai iš specialistų, iš tėvų, bet iš pačių autistiškų žmonių praktiškai nieko nėra. Ir šiaip ir daugiau informacijos ir tos mokslinių visokių tyrimų ir panašiai, sakau, labai badas iš tikrųjų buvo informacijos lietuvių kalba. Tai mes pagalvojom, kad aš pagalvojau, kad reikia imtis, šiek tiek dar įkalbinėjau žmoną ir tada nutarėm, kad reikia. Tai ir pavadinimą tokį irgi pasirinkom, kaip sakau, marketinginis triukas. Aš norėjau sakyti, kad nes neblogas pavadinimas. Nes dažniausiai visur tai būna, kaip sakyt, skundžiasi mamos. Taip. O, nu, tai čia dabar tėtis. Tai ir iš tikrųjų pasiteisino. Ir dabar tos informacijos jau dabar netgi ir jaučiasi netgi, kai skaitom ir kokie komentarai būna ar kitose grupėse tenai, kur autistiškų autistų tėvai susirenka, jie irgi mūsų tais įrašais dalinasi ir jau jaučiasi, kad požiūris jau keičiasi po truputį. Jau yra, jau prasideda, matosi dažniau toks, kad požiūris, kad nebūna be priežasties kažkokių tai šitų meltdownų, kad visada yra priežastis ir kad elgesys yra komunikacija. Čia mes šitas idėjas labai bandėm. Nežinau, bent jau aš pastebėjau, kad mes pradėjom jas labai stumti ir dabar viešinti. Kažkaip jau į dabar jau tai jaučiasi. Aišku, kol visa visuomenė atsibus, tai čia dar net ne pumpurai, čia sėklos kažkur tai numesto. Nes jeigu, tarkim, su mumis jau, nežinau, buvo keletą interviu kokiam portale, tai komentarų neskaitau, nes žinau, vieną kartą paskaičiau, daugiau to nebedarysiu. Nes kaip vaikai, ne vaikai, saugiai, nurašomi kaip silpno pročiai. Mhm. Jeigu autistas reiškia silpno protis ir tokį, kaip sakyt, uždaryti tenai į Rokiškį ar į ten kažkur tai, kur durys be rankinų ir viskas. Nors tai tikrai nėra. Ir iš tikrųjų, na, galvojant apie tai, kad esam patys tėvai, įvairių vaikų, įvairių patirčių turintis, tai aš tik kažkaip žiūriu į tą vaikų bendruomenę ir matau, kad jiems, jų visuomenį, tai paprasčiau suvokti, nes vaikų yra visokių ir jie vieni kitus geba atpažinti paprastai be diagnozės, be vertinimo, tiesiog kažkaip priimti ir išbūti, ar ne, draugauti, pyktis, džiaugtis. O visuomenė tą, ką daro, kad jie stigmatizuoja. Ir iš tikrųjų, tas diagnozė autistas, na, tai iš karto duoda tokį, kad aš bijau. Aš, o ko bijau, nes nežinau, ar ne, kas tai yra. Tai iš tikrųjų, pirmą kartą, kai su Kristina susitiko, man irgi buvo tas, kad kaip teisingai sakyti, tai autizmo paliestas žmogus, jūs tada mane labai gražiai pamokėt ir man buvo toks, nu, gražus perėjimas švelnus. Nors žinau, kad pasaulyje yra tas autizmo diagnozė ir autistas, nu, nebūtinai tai yra irgi stigma. Kodėl ne? Nu, tai žmogus turi tokį sindromą. Yra spektras, ar ne? Ir tas spektras vėl labai klaidina, nes pavyzdžiui, mane net kaip medika, o kas tas spektras, o aha, ir kaip jūs su to gyvenat? Vat, kaip gyvenat su to diagnozė? Ar drąsiai taip komunikuojat, ar turit kažkokį, kaip tėtis? Tai vat, mes, nu, kaip sakiau, su to diagnozė, kas ten buvo, dabar visos tos, bet jau iš tikrųjų, kai mes nuėjome į raidos centrą, jau mes buvom
jau susitaikę buvom, jau mums tas nebebuvo baisu, jau mes žinojom, kad ir tiesą sakant, ir visi specialistai sakė maždaug, jau pastebėjo, kad pas vaiką ten intelekto sutrikimų nėra, tiesiog ten, buvo gal, nu, iki šiol šiek tiek kalbos raida. Ir, nu, ir kai daugumai autistų visi ten emociniai, sensoriniai dalykai, bet apie tai čia netiek. Ir irgi mes kiek, irgi, kaip sakau, kiek skaito informaciją, kiek mes tuo užsiimam, tai bent jau anglakalbė autistai, jie labai pabrėžia, kad jie yra autistiški žmonės. Mhm, taip. Kad būtent, nes tai nėra žmogus su autizmu, nes jie pirmiausia, nes autizmas yra labai didelė jų asmenybės dalis. Mhm. Nes jeigu, kaip sakyt, jeigu pagydyt, jeigu būtų ta piliulė, kuri pagydytų autizmą, jie nebebūtų tie patys žmonės, jie būtų visai kitokie. Ir autizmas yra jų dalis ir dėl to jie, kadangi taip irgi toks yra dalykas, kad autistų ir tų suaugusių iki šiol niekas nelabai girdi. Jie bando kalbėti, yra ten kai kurios organizacijos, kurios lyg ir palaiko autizmą, nors iš tikrųjų ten nei vieno autisto nėra. Čia kalbame autizmus. Jo, ir jie jos, tiesąkant, jos labai nekenčia, dėl to jie nekenčia tos autizmo mėlynos spalvos, nes tai yra autizmus piks propaguojama. Ir tai ir pamečiau. Ne, ir iš tikrųjų, kalbame apie tą vat, aš turėjau dar spektrą. Pakomentuoti apie tą, būtent apie tą spektrą. Tai autizmas yra gana nauja diagnozė. Jinai, galima skaityti, atsirado nuo Leo Kanario 43 metais parašusi straipsnį ir aprašusi tam tikrus atvejus, kuris jis suvedė. Ir tuo metu tai buvo Kanario sindromas. Nu, taip gavo jo ir tada tai buvo labai siauras skaičius vaikų, nes jisai kalbėjo apie sunkiausius autistiškus vaikus, kurie nekalba, kurie turi daug stereotipijų, kurie yra tarsi savam pasaulyje ir taip toliau. Tai va, o tada su laiku, jau link 80 metų prasidėjo judėjimas, kad autizmas tai ne tik tai sunki atvejai, bet tai yra labai įvairaus laipsnio tas sutrikimas ir žmogus, kuris neturi intelekto sutrikimą, puikiai kalba, jo žodynas gali būti platesnis už mūsų visų kartų, bet patyrintis tam tikrus sunkumus socialiniam gyvenimui ir taip turiu, tai irgi yra autizmas, tiesiog kitoks autizmas. Ir tada Anglijos psichiatrė Lorna Vink labai daug padarė tam, kad atsirastų žodis spektras. Ir tada buvo priimtas naujas TLK, kuriam buvo jau atskira diagnozė vaikystės autizmas, jinai pakeitė būtent Kanerio sindromą diagnozę ir atsirado atskirai Aspergerio sindromas, kurį kaip tik tą patį šitą terminą pasiūlė irgi Lorna Vink. Tai va, bet dabar jau Amerikoje naudojame DSM-5, tai mes naudojam TLK, tarptautinį lygų klasifikatorį. Amerikiečiai turi savo ir paskutinį redakciją jau nebeliko tų atskirų diagnozių, o viskas buvo sudėta į autizmo spektro sutrikimus, kurie yra dalinami į 3 laipsnius. Ir tą patį, tas pats laukia ir mūsų, kai Lietuva priims TLK 11, jis oficialiai pasaulyje come to force, taps, jį galima bus naudoti nuo sausio 22 metų, bet tam, kad šalis jį galėtų naudoti, jis turi jį adaptuoti. Tai Lietuvoje aš nežinau, ar planuojami tie darbai ir kada jie bus planuojami, bet kada tas bus padaryta, tada pas mus dings įvairipusių raidos sutrikimai ir atsiras autizmo spektro sutrikimas. Tai tas pats, kas ir DSM-e. Jo, čia dar irgi, nežinau, čia toks, kaip labiau įdomus faktas, dėl ko nebenaudojamas Aspergerio sindromo pavadinimas. Dėl to daktaro Aspergerio kontroversijos, nes jis dirbo naciam. Supratau. Jis dirbo Austrijoje, Vienoje. Ir dabar kilo klausimų, ar jisai nesiuntė. Bet pas mus kaip ir siuntė. Jis atrinko pratingus ar neprotingus, jeigu aš nesu tikra dėl teisingo termino, bet žodžiu, neprotingi buvo sunaikinti.
Gerai, Kristina, bet dar vat, iškeliant į muzikinę pertrauką, man aš girdžiu ir jūs taip išmintingai kalbat, bet mum, visuomenės nariam, kaip vat, jūs, žmonės, kurie esat visada šalia tų vaikų, norėtumėt, kad ir kaip girdėtumėt, kad komunikuoja visuomenė, mokytojas, draugas, nežinau, visuomenės dalyvis, kirpėjas ar kažkur, kur jūs beeinate, ar tai vis tik tai turėtų būti autizmo paliestas, ar autistas, ar autistiškas vaikas, kokia ta nu, va, drąsiai, kad tu galėtum ir pats jaustis drąsiai visuomeniai, kad tu nieko neįžeidė, aš apie tai. Aš naudoju autistiškas. Aš irgi už tai, kad autistiškas, nes tai yra, pasako iš tikrųjų, kas yra kas ir jokių ten gražumų, ten nuglaistimų. Nes jeigu nevadinsi daiktų tikrais vardais, tai jie nebus tikri daiktai. Gerai, išsiskirkim muzikiniai pertraukai, bet dar sugrįšim. Gandro lizdas. Klausytojams priminsiu, kad kalbame su Lietuvos autizmo asociacijos Lietaus vaikai valdybos pirmininkė Kristina bei tinklaraščio bendra autoriumi, kaip gražiai save pristatėte, nes dar yra ir žmona, kurią šiandien negalėjome pakviesti, bet tikiuosi, kad dar susitiksime, autisto tėtis, tinklaraštininkų Vytauto. Iš tikrųjų labai gražiai nubangavom ir daug, man atrodo, atskleidė tokių gyvų dalykų, apie ką mes čia bandėm šiandien kalbėti, kad tiesiog visuomenė nebijotų šitos diagnozės, nes neretai tai yra tiesiog stigmatizuojama. Taip galėčiau gal drąsiai pasakyti. Bet vis tik visada mane tai domina pažiūrėti per petį, kaipgi su kitom šalim, kaip ten gal kitur yra geriau, ar ne? Kaip sakė, tai kaip atrodo, Kristina, jūsų gal paklausiu, kitų šalių bendruomenės, kaip mes turim gražią ar bendruomenę Lietuvos vaikai, man tas pavadinimas labai gražus jūsų, tikrai daug darot ir daug šeimų bandot tiesiog padėti pačiose pradžiose, kada šeimos ir žmonės yra sutrikę ir ieško tos pagalbos, bet kokia gal būtų sėkiamybė arba geroji praktika? Pasaulis yra labai didelis, šalių patirtis yra labai skirtingos. Nu, į ką galėtumėm gal Bet aišku, ką aš noriu pasakyti bendro visuose šalyse, tai kad viskas prasideda nuo tėvų ir nuo tėvų spaudimo. Tai aišku, Amerikoje, pavyzdžiui, Autism Society atsirado 69 metais, Anglijoje National Autistic Society atsirado, jeigu neklystu, 62-ais. Ir tai buvo tėvų organizacijos, kurie pradėjo spausti valstybę dėl daugiau paslaugų ir daugiau pagalbos. Tai žiūrėjau čia neseniai filmą apie, ir ten buvo tokia istorija, viena iš istorijų, kaip Islandijoje vaikų nustato autizmą. Ir pačiam gale tėvas to vaiko pasakė, kad aš dabar ramus, nes dabar, kai jinai turi diagnozę, jo dukrai buvo nustatytas autizmas, jinai gaus visą palaikymą ir visą pagalbą, kurią reikia. Ir aš labai norėčiau, kad Lietuvoje tėvas, kuris gauna tokį diagnozę, galėtų irgi jaustis ramiai, kad dabar viskas aišku, dabar mes nueisim į darželį, gausim specialistų pagalbą, vaiko ugdymas atrodys taip, kaip jis turi atrodyti autistiško vaiko ugdymas, kai jis nueis į mokyklą, jis taip pat galės gauti ir asistento pagalbą, jeigu jam reikia specialistų pagalbą, bet taip dėja nėra, o užsieny daug kur yra, tai aš taip pasakyčiau, ir mūsų valdininkai kartais mėgsta pasakyti mums, kad mes ne Amerika, mes ne Švedija, mes ne Norvegija, mes neturim tiek resursų, bet skirtumas tarp Lietuvos ir Lenkijos kas liečia autizmo srities, aš sakyčiau, gal 25 metai. Jie yra pažengus už mus. Ir tai yra šalis, kuris yra, kiek, iki Lenkijos 100 km. Taip, čia pat. Prieš 2 metus mes lankėmės Suvalkose privačių autistiškų vaikų mokykloje. Tai yra, nu, Suvalkai nuo sienos yra gal 20 km. Ir mes buvom trysę, mes atsisėdom mašiną ir aš nežinojau, ką pasakyti. Nes tai tiesiog nu, nėra nieko panašaus Lietuvoj. Artimiausia, ką aš galiu pasakyti, tai Prano Daunio ugdymo centras Kaune. O taip viskas, požiūrės, rengimas, viskas taip skiriasi nuo mūsų. O čia tik tai 20 km nuo sienos. Vytautai, tokia mintį man išsakėt, besirašiant mūsų interviu, kad jis tik tai labai gražiai man nuskambėjo ir labai tikrai, kad autistiški vaikai taps autistiškai suaugusiais. Todėl reikėtų kreipti dėmesį į tai, ką ir kaip kalba bendruomenė, ką ir kaip galime padaryti šiandien, ar ne? Tai kokia vat, jūsų vizija būtų kaip tiek? Tai iš tikrųjų, mano yra
mano vizija, mano tikslas, mano svajonė, kad mano vaikas užaugęs nejaustų jokių nepatogumų dėl to, kad jis yra kitoks. Nes jis bus kitoks. Nes, kaip sakyt, mokyk, nemokės, jis vis tiek turės savo šitų sunkumus, kurio jam asmeniškai teks susiturt. Ir mano noras ir dėl to, kaip sakyt, mes tą tinklarį išsirašom, kaip išviečiam visuomenę, kad suprastų ir kiti žmonės, kad nu, jis yra toks pat, jam kažkas truputį sunkiau. Tai gal truputį reikia pasiklaus gal arba šiek tiek įsigilinti į tą kitą žmogų ir tada nu, bus geriau, nes galima ir susirasti ir tie neurotipiniai vaikai, žmonės, jie gali puikiai bendrauti su tais autistais ir žino ir gerų pavyzdžių ir viskas būna gerai. Bet nu, paskui kažkaip atsiranda tos stigmos, atsiranda, kad ačiū, jis biški kitoks, jis tau tenai vieną kartą susinervinęs trenkė, tai dabar tu su jo nebendrauk. Nu, o vaikai, jie būna, kad vieną kartą susinervinęs trenkė, kitą kartą nebus susinervinęs, bus draugas ir viskas bus gerai. Tai mano noras, kad ir suaugė, į suaugusis būtų kreipiamas dėmesys. Nes iš tikrųjų dabar, vat, kaip sakot, kitose šalyse, į pačius suaugusius dabar beveik niekur nekreipiamas dėmesys dar. Į pačius suaugusius autistus dar, nes ne per daug senai net Amerikai buvo pradėti tik tai diagnozuoti suaugę asmenys, turintys autizmo sindromą, sutrikimą. Kaip yra Lietuva, Kristina, jūsų asociacija vienija šeimas? Mes vienijam autistiškos asmenys, taip, šeimas ir specialistus, kurie dirba šitos rytyje. Su suaugusiais yra viskas sudėtinga, pradedant nuo to, kad nelabai yra diagnostinių įrankių, kad juos diagnozuoti, ir nelabai yra specialistų, kurie galėtų tą padaryti. Tai mes dar turim kitą problemą, kad iki 15 metų autizmas buvo vaikų diagnozė ir negalėjo po 18 metų ją reikėjo keisti. Tas pasikeitė, bet tada mes turim tuos, kurie, pavyzdžiui, turi vaikystės autizmą ir turi įvairių iššūkių, tai po 18 metų jiem gali prireikti, pavyzdžiui, kažkokių vaistų, kadangi autizmas nėra gydomas vaistais, jokių vaistų jiem nekompensuoja ir tada šeimos prašo pakeisti diagnozę tam, kad gauti kompensuotų vaistų. Mhm. Tai taip mes sumažinom skaičių tų suaugusių autistiškų asmenų, o iš kitos pusės, jeigu mes žiūrim į tuos asmenis, kurie neturi intelekto sutrikimo, bet, nu, turi Aspergerio sindromą, kuris nebuvo nustatytas, jo, bet jie jau suaugę, jie supranta, kad jie turi sunkumą ir jie skiriasi nuo kitur, jie nesupranta, ar čia pasaulis kažkas, ar su manim kažko. Tai, nu, kiekvienas mūsų kažkoks straipsnis spaudoja apie tos suaugusius autistus sukelia bangą, į mūsų kreipiasi ir mes pažįstam Lietuvoje psichiatrius, kurie gali atpažinti Aspergerio sindromą ir padėti tiem žmonėm, tai mes rekomenduojam tam tikrus specialistus. Tiesiog palydyti, ar ne? Jo, ir šį balandžio pirmą dieną mes rengiam pirmą Lietuvoje konferenciją apie moterišką autizmą. Rodysim islandų filmą, kalbės islandų specialistės ir taip pat ir suaugusios lietuviškos autistiškos moterės. Taip pat kalbėsim apie moterų diagnozavimą, nes čia yra toks labai... Atskira tema visiškai. Čia yra visiškai... Juos net pažįsta nei Lietuvoj, nei pasaulyje ir tos mergaitės ir tos moterės, kaip tik mes kalbam apie tos, kurie neturi intelekto sutrikimo, jie patiria daug... iššūkių savo gyvenime ir su tais iššūkiais lieka vieni. Ir mums atrodo, yra labai svarbu pradėti apie tai pokalbį. Ir mes labai džiaugiamės, kad sulaukiam labai didelio dėmesio ir iš medicinos srities darbuotojų, taip specialistų, tai jie ateis, paklausys ir gal tai tada įdar. Ar kažkaip nuotolinio? Nuotolinio. Nu, gali kokie... dalyvauti? Ne, tai žinot, nu kaip, ką žinu, gal kažkokia dalyma. Ar gali susidalyvauti visą visuomenę, ar taip reikia konkrečiai specialistams labiau čia taikot? Bet jinai bus balandžio pirmą. Aha, tai gerai, balandžio pirmą, viskas gerai. Balandžio trečią. Tai viskas svarko. Ok, ne, mes kviečiam dalyvauti visus, bet daugiausiai, aišku, specialistus. Jo, bet pagal registracijas matom, labai džiugu man, kad studentų nemažai atėjo ir ateina mamos ir matau, kad ateina ir pačios autistiškos moterės, ar gal jie neturi oficialios diagnozės, bet jos priskyrė save prie tos bendruomenės. Aš vat labiau ir apie tai, man tiesiog labai net ir smalsu, kas yra tie bendruomenės jūsų nariai ir kam, kas jau suklūsta ir kas jau pagaliau, kaip sakom, kaip jūs sakėt, sieklos, jūs sakėt daigai, bet kas pabiškį girdi ir gyvena šitai temai.
Tai ačiū, kad jūs toje temoje gyvenat. Aišku, Vytauto dar paprašysiu, na, tokio palinkėjimo. Mus visus ištiko jau metai gyvenam pandemijoje, visus užblokavo, sustabdė, nuramino. Kaip gyvena šeima tokia, kuri turi autizmą šalia ir kas jums pasikeitė? Mes tai gerai gyvenam. Ir ką palinkėtumėt tiem žmonėm, kur būt galbūt, vat mūsų klauso ir atpažįsta, gal tik pradeda savo kelią? Nu, matot, mes čia irgi galiu sakyti, ir esam, mums pasisekė, mes abu galim dirbti nuotoliniu būdu. Ir aš ir žmona, ir abiejų toks darbas. Tai mes visus tuos metus labai gerai namuose sėdėjom. Nu, buvo atlaisvinti, tai buvo išėję. Bet, nu kaip, tas čia iš tikrųjų galioja ne tik autistiškiam, vaikam autistiškiam žmonė, bet ir visiem. Nu, namuose sėdint, vis tiek labiau atrandi daugiau, ką veikt su šeima, daugiau to ryšio, daugiau smagiau randama ką. Vietoj to, kad skūstis Facebook'e kaip sunku, kai vaikai namuose, nu, pabandyk kažką tai padaryti. Super, šviesus palinkėjimas. O jums, Kristina, dėkoju, visada gera susitikti, girdėti ir, na, primenu visiems, kad Lietaus vaikai tai yra asociacija, kuri vienyje, ar ne, šeimas. Ir jeigu įdomu, aš manau, kad žmonės tiesiog jūs gali sutikti, susirasti ir iš tikrųjų jūs bandot ir atidaro duris tiem, kas klausia. Taip, ačiū labai už kvietimą. Tai ačiū jums, dėkoju už pokalbį. Ačiū. Dar kartą priminsiu, kad kalbėjome su Vytautu, autisto tėtis tinklaraščiu ir bendraautoriumi ir su Kristina, Lietaus vaikai, asociacijos valdybos pirmininkė. Dėkoju už pokalbį. Ir iki kitų kartų, su jumis buvau, aš Ieva. Gandro lizdas.